Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Alytaus sporto ir rekreacijos centras jūsų ekranuose. Maiklas Briusvicas. Lietuvos krepšinio lygoje per rungtynes vidutiniškai tritaškius, iš kurių tikslą pasiekia daugiau nei kas trečias. Čia Mindaugas Lukauskis atsako taip pat po daugiau nei 11 tolimų metimų. O čia skylė Dzūkijos gynyboje Maiklas Briusvicas. Tai 5 sekundės buvo likusios Dzūkijos atakai. Henrikas Braunas antrą tritaškį Domantui Šeškui. Nejaučia jis metimo. Danisevičiaus flauteris pro šalį. Dar vieną kamuolį puolime ima Egidijus Dimša. Ir Darišas Madrinovičius pridėjo 5. Gintaras Leonavičius sunku metimą renkasi. Paulius Danisevičius į priekį. Geras perdimas Matui Jogėlai. Šis pro šalį, tačiau Egidijaus Dimšos. Artūras Jomantas. Pastebi Matą Jogėlą. Jogėlą dabar iš trijų taškų zonos. Taiklus metimas. Matas Jogėlą. Tomo Pačėso ir 1000 eurų numatytų klubo biudžete. Tikrai neišsaugotų Kendriko Brauno ar to paties Veiverlio Ostino. Na, o Lukauskis permeta Veiverlio Ostiną. Darišui Lavrinovičiui išmuša kamuolį. Matas Jogėlą. Kendrikas Braunas į priekį. Gražus perdavimas Veiverlio Ostinui. Ir 3 kamuolius. Petrilevičius, Ostinas dar kartą iš viršaus, rimtų problemų turi su priekinė linija. 40-32 po dviejų kelinių, nesakyčiau, jog netikėta. Pirmoje rungtynių dalyje sirgaliai skandavo gėdą ir siuntė replikas merui Vytautui Grigaravičiui. Veiverlis Ostinas, rezervų. Henrikas Braunas, koks greitis, kaip staigiai. Henrikas Braunas atsidūrė po krepšiu. Ant vienos atakos metu surinkti daugiau nei 2 taškus, tačiau turi dar vieną bandymą ir Ignas Lukošius. Egidijų Dimšą pro šalį pamatė, Egidijų Dimšą pabėgusi Matas Jogėlą ir Egidijus Dimšą pelno 2 taškus. Bei dar ir pražanga. Dar palyginti nuo savo atkovojamų kamuolių puolime vidurkio. Darišas Lavrinovičius, 2 taškai ir pražanga, neblogas revanšas. Visi 3 pramesti tritaškiai. O čia rimta. O čia yra labai rimta. Matas Jogėlą. Na, gal ir nepavyko visko taip. 6 metimai iš 28 pasiekė tikslą. 20% taiklumas. O čia į gynybą nepanašu. Paulius Petrilevičius. Varanauskas ir dar vienas labai netaiklus metimas iš toli. Kuo daugiau tritaškių atrodo, tuo geriau. Alytaus Dzūkijai. Kuo daugiau jų meta Skaiko. Netakuoti galime konstatuoti. 88-73 Alytaus Dzūkija iškovoja trečiąją pergalę šį sezoną.